Dieną susirašiau, bet ir liko ją susipjaut, pasimatuot, kokio aukščio patį gaubtą norėsiu turėti ir viską su montu. Taigi, važiuojam toliau. Thank you.
Aš tai susipjoviau lentas. Pradžioj planas buvo daryti šitą tokį gauptelį uždengimą šiltnamį vieną štaitį, štai tokį. Bet pagalvojau, kad visgi temperatūrų pasiskirstimas viduje žymiai tolygesnis būtų, jeigu tai būtų dvišlaitis, štai toks gauptelis, dėl to visgi apsisprendžiau daryti šitokį, tai gal aukštesnį, ir dar dėl to, kadangi pas mane čia prie pat labai palangė, ir jeigu daryti iki palangės, tai tas kampas šiek tiek toli mažokas. Taigi, dabar reikia pasigaminti man iš šitų šoninių lentų du trikampius. Ir tuos trikampius sujungti išilginę siją per šį ilgį dėžės. Taigi, važiuojam gaminti dirbtuves. Štai, reikia man susisukti du štai tokius lygiašonius trikampius. Taip, aš šiek tiek susimarkeravęs ant stalo pasižymiu, kokiu kampu pripjaut lentas, kad jos tiksliai sueitų. Ir kad nepamest matmens. Štai taip. Mano dėžės plotis yra 56, tačiau matmens apatinio aš nenoriu prarasti, kad jis tas gerai gultų, tai pagal šitą matmenį aš ir orientuojusi. Taigi turiu nusibrėžęs matmenis. Pagal juos prisipjausiu. Štai čia apatinis. Bum. Na štai, pačia gavosi gana gražiai. Matmenų nepamečiau, o viršų vis dėlto sugalvojau ne štai taip, o va taip. To dabar man reikia taip pat visus lygiai prisipjauti irgi kampu, kad briauna į briauną atsisėstų. Tai reikia visus vienodai atsimatuoti. Na štai, ir susipjauti. Rėmą sujungsiu ne tik medvaržčiais, bet šiek tiek ir paklijuosiu. Mūsų konstrukcija šiek tiek vis tiek stabilesnė. Поехали, давай, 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 давай.
Na štai, pirmas rėmas. Atrodo. Štai taip, galim pasitikrinti, ar nepabėgo mūsų matmenys, kuris išsibrėžė ant stalo. Ne, viskas tobulai, trikampis lygio kraštis. Jo, o dabar suksiu tokį patį antrą. Žiūrėjom. Tai ir antras. Galime keliauti prie pačios dėžės. Na štai, viską sudėjau ant dėžės. Pasimatavimui atėjo dar naujų dėjų. Pamatymų. Pavyzdžiui, kad šito viso stogelio nenupūstų vėjas. Aš sugalvojau apatinės lenktas šiek tiek ištraukti iš išorę ir čia priklijuoti tokius kaip fiksatorius iš abiejų pusių, kad tiesiog visą gaubtą nenupūstų vėjas. Tai jis turės tokią, kaip sakyti, atramą į šonus ir tikiuosi, kad laikys. Šiuos numačiau keturis uždėt ant kraštų, ant kampų tai yra. O dabar toliau viršutinė lenta, aš visgi nusprendžiau dėt gulščiai. Šiek tiek gal jinai ir lankstosi, tačiau kaip pasižiūrėjau stačiai, nu man jau gan aukštai atrodo. Čia atsiranda tokių nereikalingų kampų. Ir ypač plėveliai. Taigi vis dėlto dėsim ją šitai. Ir su šiek tiek praskestais kraštais. Reikia šitus tiesiog prisiklijuoti prie patinių lentų. Kol nesurinktas visas rėmas, tai žymiai patogiau jį nusidažyti, tai aš tai ir padarysiu. O į tą laiką, kol dažau, kartu ir sudžius šitie laikikliai, kuriuos priklijavau prie šonų klijais, kad nenučioštų pats stovas. Taigi pasidažom šiek tiek. Dažymas yra toks dalykas, kuris daugeliai gal ir nepatinka. O nepatinka vien dėl to, kadangi mes esam įpratę, mūsų protas yra įpratęs siekti rezultato,
O dažymas jis toksai darbas, kur reikia kruopštumo ir rezultatas, jeigu daug tų dažymo ateina, pasimato ne taip ir greit. Tai dėl to kartais sunku būna įsitraukti į tokią veiklą, kur gana monotoniškas ir protas vis nori kuo greičiau. Šioje vietoje labai padeda dalykas įsitraukimas į veiklą šioje akimirkoje. Tai gaunasi tokia kaip meditacija, kad protui nuramint užduodame tokią kaip užduotį stebėti. Stebėti, kaip atrodo, kaip sluoksnis po sluoksnio gražėja dažomas objektas. Tuomet, kai protas turi darbo, užimtas stebėjimu, tas procesas įgauna kitą laiko vertę. Jis vyksta čia ir dabar. Protas nebėga kažkur į priekį, į ateitį ir nelaukia, kol bus greičiau nudažyta ir panašiai. Net galima labai pasimėgauti tuo procesu, nes tai meditacinė būsena, tai šios akimirkos būsena, kuomet esame čia ir dabar. Ir šioje būsenoje vienintelė būsena, kurioje galime būti laimingi, tai yra šios akimirkos būsena. Tai net ir pats dažymas gali sukelti laimės pojūtį, kadangi mes persimetame iš ateities laiko į dabartinį esamą, kuris iš tiesų ir yra tikrasis. Taip simdami o tokia veikla dažymais ar kasimais, iš tiesų žinodami, kaip veikia protas, galite save įgalinti būti laimingais tą akimirką. Ir po truputį protas išmoksta nebesigriebto savo taktikos to rezultato kuo greičiau. Tiesiog jis jau pradeda mėgautis akimirkomis papildimu. Pamėginkite patys tai papraktikuoti ir atrasti tą nuostabų jausmą. Kur tave kabint? Ir iš tiesų tas stebėjimas pradžioje gan sunkus, atrodo, kad paprasta stebėti, bet gan dažnai, gan stipriai mes nusimušinėjom, pametam tą stebėtoją. Tačiau nereikia už tai savęs nei bausti, nei privartauti, gražinti, tiesiog ramiai iš tų minčių, kurios mus nunešė kažkur, kurias pasigavome, mes gražiname savo dėmesį atgal į stebėtojį. Tai tiesiog paprastas lengvas veiksmas. Ir toliau stebime.
Toliau darome ir stebime. Taip ugdoma įprotį. Nulaiky dėmesį dabarties momente. Štai rėmo atskiros detalės padažytas baltai, dabar liko jas tik tai susukti. Ten čia rėmas pats jau susuktas, beliko jį aptraukti plėvelę. Naudosiu stabilizuotą 150 šiltnaminio plėvelę. Na, štai šiltnamis mano prie namo užbaigtas. Vakar atėjęs uždarysiu jį. O diena, kai tokia diena kaip šiandien su vieto, tai jis yra taip įvykis. Kol pastačiau šitą dengtį, spėjau užaugti ir žolės jau. Palaikysim. Ir tai toks mano šiltnamis yra prie namų. Jeigu patinka mano projektai, sekite mano kanalą, spauskite like, subscribe ir pamatysite daug įvairių naujų įdomių projektų. Ate.